tradicija jau mūsų laidoje, ar ne, gamtos inspektoriai. Taip ir panagrinėkime jų darbo subtilybės, ką jie naudoja, kokias taktikas. O šioje laidoje sužinosite, kaip aplinkosaugininkai Metelių ežere išgelbėjo žuvį. O. Ir dar sužinosite, kam aplinkosaugininkai naudoja katiną. Šlapi. Šiuos tinklus Alytaus gamtosaugininkai aptiko sodyboje Varėnos rajone. Ir įdomu buvo gauta informacija, kad Varėnos rajone prie Balažerio ežero vykdoma neteisėta žvejyba statomais tinklais. Nuvykus į minėtą vietą šalia to ežero esančioje sodyboje, radome 6 draudžiamus nemėgėjų žvejybos įrankius statomus tinklus. Sodybos šeimininkai tikino, kad tinklai skirti ne žuvims, o naminiams paukščiams ir kitoms reikmėms. Tai čia tinklas, kuriuo galima uždengti vištas, vyšnės, serbentus ir panašius dalykus. Pane, jūs ir mes suprantam, ką jūs sakot. Tada neturi būti va šitos va pavaros. Jo, ir neturi būti va šitos pavaros. O kada pavaros yra, jis paruoštas žvejybė. Šeši tinkliukai čia. Šeimininkai teisinosi, esą ant žemės gulintis tinklai niekam žalos nedaro. Jeigu būtų pažymėti plombą, ko aš nematau, tai tada būtų galima laikyti. Bet jų apskritai draudžiama laikyti, pardavinėti, gabenti. Jeigu sodyboje būtų iškastas vandens telkinys, jame šeimininkai galėtų žvejoti tinklais, bet jie turėtų būti paženklinti aplinkosaugininkų žymekliu. Asmeniui surašytas administracinio nusižengimo protokolas, ir gresia bauda nuo 60 iki 200 eurų, taip pat su žvejybos įrankių konfiskavimo. Dėl karantino medžiotojai nerengė medžioklės su varovais, todėl Alytaus aplinkosaugininkai surengė bendrą gyvosios gamtos apsaugos reidą. Jis prasidėjo nuo žvejų patikrinimo Nemune. Dažniausiai čia tokiu metu pasitaikantis pažeidimai mažesnių nei leidžiama žuvų gaudimas. Labą dieną. Gyvosios gamtos inspekcija, norėsim leidimus pažiūrėti. Ir kaip sekė žvėjam? Kas kimba? Nieko, bailiuko norėjau pasigauti. Alytuje patikrintiems žvėjams aplinkosaugininkai priekaištų neturėjo. Visi buvo pavyzdingi ir turėjo galiojančius leidimus. Netrukus Alytaus gamtosaugininkams teko skubėti į Lazdijų rajoną. Lazdijų rajone Metelių ežere žvėjai užkabino tinklą. Tai kai mato, dabar kabinam valtį ir plauksim, išimsim tą tinklą, tada išžežim. Čia žvejai pagal mane saulių. Kaip žvejyba? Aišku. Leidimus turi žvejybai? Turi. Kaip draudžimų kokių įrankių neužkabinot, tinklų kokių neužkabinot, nieko, ne? Viskas aišku. Gerai, viskas tvarkoja. Jo, leidimus turėjo, pagavę 2 ešeriukus. Pažeidimų nėra jokių nustatyti. Nu, dabar plauksim ieškoti tinklo. Rasti tinklą dideliame ežere beveik taip pat sudėtinga, kaip ieškoti adatos šieno kupetoje. Todėl gamtosaugininkai naudoja specialią įrangą. Vadinasi katinas, kai mes vadinam, su kuriuom ieškom tinklų. Žuvimi garsėjantį Metelių ežerą brakonieriai ypač mėgsta. Tai, sakykime, iš to pačio Metelio ištraukėm maždaug kokio 200 metrų tinklų. Prieš kokį 10 dienų ant Metelio ištraukėm ungurinę ūdą kokio maždaug kilometro ilgio, kur irgi yra draudžiama. Įvairiai čia nuo brakonierių priklauso, kokie. Ar tik savo reikmėm pabrakonieriauja ir pardavimui. Tai. Nuo to ir priklauso viskas, kokius įrankius ir kokį kiekį naudoja. Aplinkosaugininkų katinas netrukus sugauna pelę, užkabina brakonierių tinklą. Atrodo, turėtų būti. Sunkiai traukės? Nu, taip, nelabai lengvai. Apžiūrėję tinklus pareigūnai nusprendžia, kad jie pastatyti reido išvakarėse arba prieš 2 dienas. Juose įsipainioja tik viena žuvis. Ja, gamtosaugininkai nedelsdami išvaduoja ir paleidžia atgal. Regis traukiami tinklai be galo. Traukti tai lengviau, tai sunkiau. Vos ištraukus vieną, paaiškėja, kad prie jo pririštas kitas tinklas. Pagaliau. Suradom tuos
pastatytus tinklus, tai yra draudžiami nemėgėjų žvybos įrankiai. Jų buvo pastatyta maždaug kokia apie 200-250 metrų, tai gana nemažas kiekis. Mes juos visus ištraukėm ir toliau mes juos sutvarkysim, kaip ir priklauso, kaip numato teisės aktai. Tinklų savininkui gresia bauda nuo 120 iki 300 eurų. Jeigu tinkluose būtų žuvų, tektų atlyginti ir žalą gamtai. Apie pastebėtus pažeidimus aplinkosaugininkai prašo nedelsiant pranešti aplinkos apsaugos departamento telefonu Vilniuje arba telefonu 112. Dėkojame už sąmoningumą.